Sveiki atvykę į Home Club. Šiandien noriu Jums pristatyti tai, ko besidomintis mada tiesiog negali praleisti. Lino Corelli rankinė Florencija. Tai itališko dizaino pagaminta iš natūralios odos, itin elegantiška ir deranti prie visko rankinė, kurią privalo turėti kiekviena moteris. Be to, čia apgalvota kiekviena detalė. Reguliuojamas diržas, kad būtų patogu rankinę nešioti ir per petį. Daugybė kišenių ir skyrių. Pažvelkite į šią kišenę, ji idealiai tinka skėčiui, juk tai išties praktiška. Be to, prie rankinės pridedame derančią natūralios odos piniginę. O geriausia, kad visa tai už itin patrauklią kainą. Skambinkite mums numeriu, kurį matote ekrane, arba aplankykite mūsų internetinę svetainę homeclub.lt. Ir įsigykite natūralios odos rankinę Florenciją su pinigine už neįtikėtiną kainą. Nepraleiskite šios puikios progos. Specialiai jums, mėgstančiai rūpintis kiekvieną detalę, Lino Corelli sukūrė rankinę Florenciją. Pagaminta iš puikios kokybės natūralios odos, ši itališko dizaino rankinė yra būtent tai, ko reikia kiekvienai moteriai. Jos elegantiška juoda spalva dera su viskuo. Tik pažvelkite, kiek kišenių ir kiek skyrių. Su reguliuojamo diržu, kad galėtumėte nešioti ir per petį. Palietų šią rankinę pajausite su niekuo nesumaišoma natūralios odos minkštumą ir eleganciją. Taip pat pridedama ir ši deranti bei itin patogi odinė piniginė. Ir visa tai palytėta ypatingo Lino Corelli stiliaus. Ilgai nedelsdami galite įsigyti rankinę Florenciją ir derančią odinę piniginę už neįtikėtiną kainą. Skambinkite ir sužinokite daugiau apie rankinę, kuri netrukus gali tapti jūsų nuolatinę palydovę. Rankinė Florencija su Home Club garantija.